Čia žinių radijas. Dienos klausimas. Kągi, bronziniai sveikinimai visiems. Apie Paryžių šiandienos klausimo laidoje kalbėsimės. Vakar vakarą čia vykstančiose vasaros olimpinių žaidynių kovose Lietuvos vyrų trijulių krepšinio rinktinė nugalėjo kaimynus latvius ir pelnė bronzos medalius. Tai antrasis Lietuvos medalis šioje olimpiadoje. Bronzą iškovojo taip pat mūsų irkluotoja Viktorija Senkutė vienviečių valčių irklavime, na ir 62 vieta Lietuvai bendroje medalių įskaitoje, daugiau nei 200 šalių dalyvaujančių tarpe. Rytoj laukiam Lietuvos disko metikų, Mykolo Leknos ir Andriaus Gudžiaus pasirodymo finale. Jie po atrankos pateko į finalą, na ir kalbėsimės vis dėl to, kiek sėkmingos Paryžiaus olimpinės žaidynės lietuviams. 3-3 krepšininkų pasirodymas apie šią gana naują sporto šaką, prisipažinsiu, aš tik tai vakar taip pat jos taisyklės taip jau supratau, kas čia ir kaip žaidžia mana, manau, kad kiek suprantu ir mūsų klausytojai, galbūt daliai jums taip pat tai yra nauja. Jeigu turit klausimų, jeigu turit pastebėjimų, replikų, komentarų, visada skambinkit. Studijos telefonas yra 2-4-3-1-4-3-1, Vilniaus kodas 85, taip pat žinių radio programėlė, brūkštelkite ją, jūsų replika taip pat tikiuosi rasti ten. Kągi, pamėginkim dar patikrinti, ar Rokas Pakėnas mane girdi ir aš jį girdžiu, 15 min sporto žurnalistas. Jeigu Rokai, ar girdit? Ne, kol kas mes net turim garso gero, bet tuoj pamėginsim į telefoną paskambinti. Galbūt turime dabar Lietuvos tautinio olimpinio komiteto prezidentę Dainą Gudzinevičiūtę. Aš tikiuosi, kad jos dar ji yra. Sveiki, Daina, jeigu esat. Ne, dar kol kas ir Dainos nėra, na jungiamės kažkaip, tai pamėginsim, tik dar pasakysiu porą sakinių apie... Aha, Daina Gudzinevičiūtė su mumis dabar išėjo, Lietuvos tautinio olimpinio komiteto prezidentė. Sveiki, prezidentė. Sveiki, labą dieną. Tai kaip, Latvijai sveikinasi šiandien ar ne? Na, santykiai tikrai su kaimynais nuo to nepablogėjo. Bet tas didžiulis džiaugsmas, gal girdit ir mano prikimus į balsą, ir negirdit ir galiu šiandien balsai prikimą. Ir begalinė emocija iki šiol, su kuo susitinkam, pirmiausia visi aptariam, va kaip vakar kietai buvo. Na, labai smagu ir kiekvienas medalis, kiekvienas patekimas džiugina, bet kai ta emocija vyksta, na, ilgiau, kai žiūrim varžybas, kai turim galimybę ilgiau tuo mėgautis ir palaikyti vien kitą, na, tas labai svarbu. Mes apskritai jau senai gerbėjom kaip vieni geriausių sirgalių ir mano kolegos ir graikai, ir ne viena, ir italai pamatė mūsų sirgalius, pradeda skanduoti Lietuva, tas irgi labai smagu. Nu tai smagu, emocija yra gerai ir tautai taip pat čia daug gerų emocijų pagimdėte ir vis dėlto man atrodo, aš čia dabar galvoju, iš krepšininkų sakė, gal dabar jau nebūsim ketvirtas brolis, žino, 3-3 krepšinis. Kaip jums atrodo, vis dėlto tai yra tam tikras impulsas ir sporto šakos popularizacijai turbūt? Tas impulsas jau buvo labai senai, nuo 14 metų, kai mūsų jaunimas laimėjo jaunimo olimpinėse žaidynėse auksą. Ir manau, kad komandos toks rastumimas, na galbūt labiau pasistengti reikėjo šiek tiek ankstėliau ir mes galbūt galėjom neužleisti tos vietos ir Tokijui. Tai labai džiugu, kad mes vėl grįžom į tą elitą, kad neužleidom tos pozicijos. Kaimina šiek tiek gaila, bet tai yra sportas. Ypatingai, kai jis taip permainingai ėjo, tai Latvija, manau, didesnis susidėlimas, nes jie visą laiką tik ir buvo tokie lyderiai, o vėliau va. Tai dar kartą dar, jau šiandien ryte neturėjau galimybės dar kartą pagirti mūsų komandos, nes skirtumas, kaip jie atrodo, aš esu tai išimtis iš tų 3 milijonų lietuvių, kuri nėra krepšinės specialistė, tačiau tas skirtumas matėsi labai gerai net nespecialistui, kovoje su olandais ir po to kovoje su latviais, kaip skirtingai atrodė komanda. Ir tu yra žavus bet koks sportas, kad tu niekada niekuom negali būti tikras. Šiandien pažiūrėjau, mes šoktelėjom ir bendroje medalių lentelėje 62
Kaip jums ta 62 vieta vis dėlto, kiek čia mus ji tenkina, netenkina sporto visą elitą? Galiu pasakyti, tikrai dar ne vakaras. Ir labai stipriai keičiasi ta vieta lentelėje priklausomai nuo medalių, ne tik skaičius, bet ir nuo jų spalvos. Tai, kad mes esam 60, tai ir taip jau nėra labai blogai, žinant, kad olimpinių komitetų yra 206, ir praktiškai visi išskyrus keletą jie atstovaujame olimpinėse žaidynėse, o anksčiau buvom ir dar aukščiau. Na, apie tai turbūt yra apie problemas, mes kalbėsime tik po žaidynių, dabar mėgojamės sportu, palaikom saviškius, bandom visą laiką priminti, kad ta vienybė, kurią mums duoda sportas, jinai yra turbūt pagrindinis rezultatas, o jau vėliau, ar anksčiau, čia netiek ir svarbu eilė, mes galim džiaugtis mūsų sportininkų pasiekimais. Tai dar kartą jiems visiems sėkmės ir toliau laukiam, tik ką prieš 5 minučių savo pirmąją kovą olimpinėse žaidynėse apskritai laimėjo Gabrielė Dilytė, imtynininkė, o tai reiškia, kad jinai jau užims aukštą vietą. Tai grįžtam į tribūną, sirgti už juos, imtynininkė. Jūs sakė, dar ne vakaras, ir tas vakaras gali būti dar gerokai linksmesnis, kaip suprantu, jūs turit tokių vilčių, tokių lūkesčių ir ne tik apie imtynininkę, bet ir aišku apie rytojų galvojant. Aš gal turiu jau gal ir žinot, niekada nevardinu sportininkų, bet vakaras bus po uždarimo, bet tada skaičiuosim viską, ką mes turim, o vilčiu, kad turėsim dar tikrai kažką, yra nemažai, manau, visi, kas seka sportą, žino, ko mes toliau laukiame. Kągi, dėkui, Daina Gudzinevičiūtė, jos įspūdžiai iš Paryžiaus Lietuvos tautinio olimpinio komiteto prezidentė ir dar klausytojas prie mūsų prisijungė, Kestas, Kestai, sveiki, Drūti. Sveiki. Žinoma, džiugu dėl medalių, dėl visko, bet aš šiek tiek ne apie olimpiadą norėjau, bet su sportu susijusiu. Kodėl? Aha, tai sakykit. Yra, dabar Liepos viduryje vyko pasaulio vaikų spartakieda Meksikoje. Ir niekas, nieko, niekur, niekur, jokių žinučių nėra. Ir ten lietuviai gana nemažai ir aukso medalių laimėjo vaikai. Moksleivi, kiek žinau, gal 5 yra iš jų 3 aukso medaliai plaukime. Tinklininkės jaunosios laimėjo aukso medalį ir nieks nieko Lietuvoje apie tai nekalbama yra. Visiškai liktai to. Per mažai dėmesio apskritai, vat, ne tik olimpiniam, bet sportu, jūs tą norit pasakyti ir mūsų pasiekimams kitų sportų. Taip. Būtent ir kitų sportų labai dažnai būna, kad ir laimi kažkas ar antrą, trečią, ir šiaip laimi kažkur, tai ten mūsų sportininkai. Aš pasigendu, kad per mūsų didžiąją žiniasklaidą niekada, labai dažnai apie tai net neužsimenama. Tas pats, sakysime, Rusiuška, kai laimėjęs yra, o ypač va čia toks renginys buvo pasaulinis, vaikų. Ir nieks nieko, jokios žinutės, kad net jis vyksta. Supratau. Tai man va čia stebina. Ačiū, Kestai, jums už skambutį. Priimu ir aš kaip sistemos dalis šitą pastabą, kad trūksta tos informacijos ir trūksta džiaugsmo turbūt mūsų ir kitų sportininkų pasiekimais, ne tik olimpiečiais. Rokas Pakėnas prie mūsų prisijungęs, portalo 15 min sporto žurnalistas. Rokai, sveiki. Sveiki, Aurimai, kaip girdite mane? Puikiai jūs girdim ir matom, ačiū, kad prisijungėt visi tie mūsų klausytojai, kurie žiūri mūsų transliaciją video formatu, gali taip pat įsitikinti, kad mes čia ir video ryšyje. Ir Ovidijus Varanauskas, krepšininkas, treneris, sveiki, Ovidijau. Labą dieną, labą dieną. Šiandien jau vieną laidą su jumis klausiau, 15 min beje kolegų kuriama, tai ten jūs taip labai tryškot teigiamom emocijom ir dideliu džiaugsmu dėl to, kas vakar įvyko su mūsų krepšininkais 3-3. Kas čia nulėmė tą pergalę, jums ji buvo tikėta, netikėta, kokios mintys po viso to, kas vakar įvyko? Mintis tai geriausias, kaip sakau, ta bronza prilygo iš tikrųjų auksui 3-3 krepšinė, žinot, ir kokius stilių minai iškovota, komandinių žaidimų, to, ko mes lietuviai ir garsėjom, ir kai Amerikos rinktiniai pridėtas gavo traumą, tai automatiškai žinau, kad Amerika toli neis, ir, sakykim, serbai atrodė tokie išsisėmę, tai buvo visi šansai, nes, sakė, vaizdu buvo, kad Latvija, Olandija yra elitas, jie turėtų į tolin. Tai ir lietuviai šoko į tą traukinį, sakykim, vietoj amerikonų, vietoj serbų ir dar pasimaišė prancūzai netikėtai.
Tai netikėtumo, Ovidijau, jums tame didelio nebuvo. Jūs, na, nepaisant to, kad ir su olandais labai buvo, na, tiesiai sakykime, prastos rungtynės, ir su latviais taip ant ašmenų viskas. Tai, sakykime, su olandais tiesiog netitiko matchupai, kaip aš sakau. Komandos, sakykime, sudėtis, pastatant žaidėją prie žaidėją priešininko, ar ne, buvo tiesiog Orfi De Jongas, geras gynėjas, kuris labai tiko įveikti lietuvių gynybai, o patys olandai yra geriausiai besiginti komandą visam protūrė ir tą pačią sudėtim žaidžiantį rinkti, nes, sakykime, o Latvijai dėl bronzos tos varžybos, tai matėsi, kad Latvija eina ant aukso, jie pralošė tą pusfinalį ir tikrai neatsigavo, ir plus lietuviai buvo daug alkanesni, bet du žaidėjai, Niedis Lasmanis, jau sodus aukso buvo iš Tokijo, žinot, ir po to jie vis tiek eina ant aukso, pralošė tą pusfinalį, tada eini dėl bronzos, tai grinai šiek tiek nulėmė ir psichologija. Tikrai nenuvertinant lietuvių, bet alkanesnis visą laiką sotų įveikti, kaip aš sakau. Latviams jau trūko to alkanumo. Nu, jie buvo nugalėtojais prieš 4 metus. Taip. Ir šį kartą matyt jau tikėjosi, kad nebus sunku tą medalį pasimt. Net ne kiek sunku, bet matėsi, kad nėra tos ugnies ir tos minutės per traukėlės tokios biškį prigesusios. O lietuviai tai jau ten viskas ėjo. Ėjo, kaip sakant, keliais dėl tos bronzos, nes mums ta bronza kaip auksas yra, žinot, ir to stilium, ir gražių komandinį stilium, ir šiaip tam mūsų krepšinį reikėjo tokių kažko teigiamo postupio, nebūtinai 5-5, bet ir 3-3, kaip sakant, suteikė geras emocijas ir pačiai sporto šakai postumį gerą Lietuvoje. Dar staptelkimo video keliom akimirkom, aš ir priminsiu klausytojams skambučių telefono numerį 243-1431, studijos telefonas, galit skambinti ir taip pat rašykite žinių radio programėlę, jeigu turit klausimų ar replikų. Rokai, jūs vis dėlto kaip vertintumėt mūsų įspūdingą bronzą, šiuo atveju, nu tikrai, na, sporto šaka, kuri lyg ir nėra kol kas, bent jau nėra Lietuvoj ant bangos, tokia koks 5x5 krepšinis, bet šį kartą, vat, štai vyrai įrodė charakterį turi ir pasiėmė bronzą. Tai dabar gal jau ir visi pradės žaisti Lietuvoj gatvės krepšinį, ne 5-5. Kokį impulsą šita bronza jūsų akimis duos sportui? Manau, kad didžiulis laimėjimas, ne tik 3-3 krepšinį ir mūsų šalį, kuri negali pasigirti tokia jau plačia medalių kolekcija. Kaip sakė Ovidijus, didelės tikmenos, kad lietuvių laimėjo medalį gal ir nėra. Aš irgi tikėjausi, kad medalis kažkokios prabos bus, bet kitą vertus, jeigu pažvelgtume į lažybininkų prognozės prieš turnyrą, tai favoritai visi nepasiekė medalių. Latviai, serbai, amerikiečiai, vieni iš tų matytų pagrindinių pretendentų medalius, jie liko be nieko. Tai impulsas, koks bus, aš manau, kad aišku, daugiau vaikų žais krepšinį gatvės. Manau, kad rasti laisvą aikštelę prie balto tilto Vilniuje bus gerokai sudėtingiau. Bendraja prasme, aš nemanau, kad nuo to mūsų krepšinis kažkaip labai stipriai ūktels, kalbant apie 5-5 žaidimą. Ilgai nepakeis populiarumo prasme vienas kito? Nemanau, 5-5 stipriai atsiplėšęs ir man nesinorėtų, kad gal valdžioje esantys žmonės šitą 3-3 pergalę maskuotų mūsų 5-5 esamas problemas, kurios taip į viršų iškyla po atrankos Puerto Rike. Dar kartą į viršų iškyla jau 10 metų, apie tą patį kalbam, kaip nėra perimetro žaidėjų stiprių. Sako, tai yra toks pavojus, kad šito euforijos spinduliuose šituose valdžia gali akcentuoti, kad mes čia su krepšiniu viskas tvarkoja maždaug. Politikai, ypatingai esantis valdžioje šiuo metu, mėgsta manipuliuoti rezultatais ir laistyti esamas problemas. Ši rinktinė irgi šiaip buvo atspindys to, kad mes neturim individualiai stiprių žaidėjų. Ne? Lietuvos rinktinė irgi žaidė tokį komandinį krepšinį, daug perdavimo, daug ieškojimo mismečių. Kaip Ovidijus sakė, pastovaus ieškojimo Aurelijaus Pokelio po krepšį. Mes neturėjom tokių žvaigždžių, kaip Orfi De Jongas Olandijos Niderlandų rinktinėje, kuris vienas prieš vieną gali apsižaisti. Pas mus buvo daug komandinio krepšinio, kančios krepšinio Lietuvos, kuris atspindi Lietuvos krepšinį jau gal pastarosis 15 metų, 10 metų. Rokai, šiaip įdomus man įspūdis, aišku, komentarų yra vienas kitas, bet anšlago nėra. Jeigu būtum tikėjęsi, pralošę, būtų pilnas eteris krepšinio aistruolių, komentatorių, kritikų, na kaip pasiseka, aš nežinau, ar mes nelabai mokam taip viešai ar džiaugtis, ar emocijos parodyti, ar kažkaip analizuoti, tada nelabai yra ką. Nu, bet ko taip pat žmonės, žinot, nu, laimėjom, maždaug taip kukliai. Nu,
aišku, krepšininkams didžiulis gyvenimo įvykis, tiems dalyviams šito renginio. Tai pagalvoji, kad Pau Gazolis, Dirkas Novickis ar Carmelo Anthony per metrą stebėjo tavo rungtynės ir tekšnoja tave su pergalė. Visuomenė šiaip irgi yra laiminga. Šiaip, žinot, toks įdomus palyginimas, tarkim, kai aš matau naujienų skaitomumą, koks jų buvo 5-5 Puerto Rike ir koks dabar buvo 3-3, tai gal net biškių lenkė 3-3 susidomėjimas. Tai va ta didžiausia olimpinė scena vis dėlto žiūrovų stipriai pritraukė šitas nenuginčiamas faktas. Man Ovidijau net prisipažinsiu įdomiau žiūrėti 3-3 tapo, nors tą darau na, nesenai santykinai, bet nu, kažkoks dinamizmas yra greitis kitas šio laikiniam žmogui gal net ir greičiau ten, žinot, viskas paaiškėja negu ten po 1.5 valandos, kai žaidžia 5-5. Iš tikrųjų, turi potencialą šitą sporto šaką, na, būt dar labiau gerokai populiaresnė nei dabar yra žmonių akiai. Jo, galėtų, nepamirškit, kad ta, sakykim, dinamika, ar ne, tai jūs vienas varžybą žiūrit 5-5, ne, na, apie 2 dabar jau 20 su tom visom peržiūrim, ar ne. Tai per tą patį laiko tarpą, pavyzdžiui, žiūrėdamas 3-3 turnyrą, nebūtinai olimpiadą, bet komercinį turnyrą, kur klubai žaidžia, tai jūs per tą patį laiko tarpą galit pasižiūrėti 5-6 varžybas, galbūt 4-5 šiek tiek perspaudžiu, bet esmė tada pamato 10 skirtingų komandų, ar ne, per tą patį laiko tarpą, ta dinamika visa ir... Ir turnyras per vieną dieną prasisuka. Per du, jo, per vieną, per dvi dienas. Ir kitas dalykas, žiūrovom patinka tas nenuspėjamumas, ar ne? Nes, nu, va, yra netikėtų rezultatų ir tas tuo 3-3 ir žavi, kad tu eini žaist, iš patirties galiu sakyti ir tu gali laimėti, bet lygiai taip pat gali pralaimėti prieš bet ką. Lygiai prieš bet ką. Ypatingai tuose atkrintamosiuose. Tai va, ta žmonėm ta dinamika ir patinka, bet tai niekada nebus populiariau negu 5-5, visų pirma, 5-5 yra labai sena sporto šaka ir kitas dalykas, nu, žinot, vaikas tikrai geriau žiūrės Kevino Duranto ir, nežinau, kažką tai Jrue Holiday ar ne, negu De Jongą ar dar kokį nors Miezį, ar ne, tai jis vis tiek lygiuosis į tą, ką mato žvaigždės kasdien ir sezono metu ir panašiai, tai, sakykim, reikia atskirti šitas dvi sporto šakas. Mūsų klausytoją dar pakvieskime, Eugenijau, jūs eteryje, sveiki. Labą dieną. Aš džiaugiuosi už kiekvieną pergalę lietuvių, o ypatingai už krepšininkus, už visus, tik tai noriu užduoti klausimą, ar komentatorių, arba jūs vedėjau. Prašau. Pavyzdžiui, ar jūs žinot, kurią vietą užėmė mūsų vaikinai 5-5, U18 mačą. Dabar... Ar ne antrą, dabar galvoju, ar vokiečiam pralošėm, ar ne? Jūs nematėt, bet ir Tapinas nematė, turbūt, kuris heitina rinktinė, kad neišėjo į olimpiadą. Aha, bet dabar patikslinkit, tai kokią U18 užėmė, nes aš mačiau vienas rungtynės finalo, turbūt su vokiečiais, ar ne? Ne, jie, žodžiu, žaidė dėl penktos vietos su berods su ispanais ir pralošė ir kogia žemesnė vieta užėmė, paskui jau neteko stebėti, bet kai vaikinai žaidė, kaip viskas, va čia mūsų ateitis. Atsiminkit, va šitie dabartiniai 5-5 buvusi ten tokia, kai Kleiza ir šitie visi žaidėjai, dabar ir dabartiniai ryto žaidėjai, ten Normantas ir taip toliau, jie visi yra buvę Europos čempionai, prizininkai, pasaulio, kai kurie čempionai, vaikinai, jauniai, jaunimas, va čia mūsų ateitis. Supratau. Natūralus vystymasis dėl mūsų mažos šalies, kad mes negalim tiek išugdyti žmonių, bet kokia mūsų lyga. Anksčiau buvo dvi komandos, kurios buvo super, nu, įdomu buvo žiūrėti. Dabar jau minimum 4, net pasakyčiau 6 komandas įdomu žiūrėti varžybos visas. Ir ta prasme, užsieniečiai tai pabrėžė, kurie krepšinio mėgėjai, kad sako, tokia maža šalis, 6 komandas gali, nu, vienodai gali žaist daug maž ir deriniai ir taip toliau. Ir, nu, tai supratau, Eugenijau. Ačiū labai, džiaugiamės tuo, tikrai prisipažinsiu, kad to taip neseku, kaip jūs sekat ir šitoj vietoj tikrai, na, regis U18, va, tas potencialas, Rokai, koks jisai, sutinkat su klausytoju, kad auga žolai dar?
ateina. Šešta vieta buvo užimta Europos pirmininkė. Ar ne su vokiečiais pralošėm, aš galvoju, ne? Su vokiečiais pralošėm ketvirtfinalyje ir tada likom kovo dėl penktų, aštuntų ir tada galiausiai... Šitas likom... mačiau rungtynės, taip, o kitų paskui. Mes likom be pasaulio pirminybių jaunimo. Šitą rinktinę, šiaip šitą rinktinę augo ant dar tų taisyklių, kurios ugdo individualias savybės. Nėra taip, kaip dabar, kad du prieš du vien žaidžiama ir dėl to mūsų komanda ir išauga tokia pernelyg komandiška. O talentų individualių tai yra, tai Kasparas Jakučionis, kuris į Ilinojaus universitetą persikėlė, jis dominuoja Eurolygos jaunimo turnyruose, jis ir buvo šitos rinktinės lyderis, yra Nojus Indrušaitis, puikų žaidėjai, turime ir vyresnę šiek tiek kartą, Matėjų Kryvą, Paulių Murauską, talentų dirvonų tai tikrai yra, bet čia tas... Nu, ko reikia, kad tas dirvonas būtų gerai palaistytas, patręštas ir mums medalių padovanotų daugiau? Tai reikia ir gerų sąlygų, reikia žaidimo laiko, nereikia per nelik anksti iššokti kažkokią labai aukštą lygą komandą, kur tu negausi minučių. Reikia ir sėkmės, ko gero, daug savybių tokios samplaikos, kad žaidėjas pavirstų į tą aukščiausią lygio talentą, bet šį potencialą tai tikrai yra. Ir aišku, Matas Buzelis, čia jau didžiausia mūsų žvaigždė, kuris debituos į NBA lygoje, kuris lyginamas su Francu Wagneriu, dabar didžiausia Vokietijos krepšinio žvaigždė, tai duok dieve, kad jis iššoktų tokį krepšinį, kad tikriausiai visi rankomis trintume, jeigu tokį turėtume žaidėją rinktinį. O Vidijau, jūs optimistas? Tai aš galiu, žinot, pasakyti savo nuomonę, komentarą iš krepšininko pusės, žinau kaip yra. Svarbiausias žingsnis bus visiems šitiem iš U18 žaidėjams, ar ne, kaip jie bus integruoti į rinktinę, ar bus integruoti į rinktinę, ką tai reiškia. Kaip jaunam žaidėjui, pavyzdžiui, mano karjeros atžvilgiu, man buvo 18 metų, aš baigiau krepšinio mokyklą, taip, ir neturėjau kur žaisti, bet Sakalai, buvęs klubas LKL, manim patikėjo, ne, ir 18 metų man patikėjo, kaip pasakyti, pagrindinė žaidėjo rolė. Nors aš nebuvau savo metų geriausi ir panašiai. Tai va, aš gavau minučių ir per tą aš tapau per vienus metus daug, daug geresnių krepšininkų ir taip pradėjo. Tai va, buvo ankstyva integracija į tą vyrų krepšinį. Tai va, jiem lygiai tas pats, kaip jie bus integruoti. Ar jie bus pakviesti, sėdės ant soliuko, ar jie gaus tam tikrų minučių. Tai aš manau, kad reikia nebijot tuos jaunus žaidėjus apšaudyti ir duoti jiem minučių. Ne tik, kad pakvies ir būti 11-12 žaidėjų ir kaip tik, kaip pasakyti, savo pasitikėjimo mažins, ar ne? Tai mano manimo, į žaidėjo pusės mums yra svarbiausia integracija ir minutės tam aukštesniam lygiui. Nors galbūt o kur esminė užstrigimo priežastis tada krepšinio jums dabar atrodytų? Kur mes čia užstrigę? Kodėl? Nu, aš tokį turiu hipotetinį šiek tiek, kaip ir pamąstymą. Aš manau, žiūrėkit, dabar vis tiek nėra rezultatų, ar ne? Mes vis tiek neturim rezultatų. Renkam savo geriausius žaidėjus, bandom, ar ne, vis tiek mums neišeina. Galbūt reiktų, nežinau, vieną Europos čempionatą tiesiog išsiųsti pakankamai jauną sudėtį arba patyrusi žaidėjai, bet ir daug jaunų integruot, ar ne, duoti jie minučių, gerai, rezultato galbūt jie nepasieks, kaip ir dabar mes nepasiekėm, bet jūs jos apšaudysit, ar ne, jie gaus neįkainamą patirtį ir galbūt duosim rezultatą po 2-3 metų. Tai aš manau, kad reiktų galbūt... Nebijot rizikuot, sakykim, su jaunimu. Jo. Taip, aš manau, kad dabar reikia nebijot rizikuot, taip kaip ispanai, pavyzdžiui, rizikavo, taip gerai jie naturalizavo Brauna ir panašiai, bet kiek jaunų žaidėjų jie įmetė praeitais metais, ar ne, ir prieš tai, kiek jaunų olimpiadai žaidė. Pusės neturbūt žiūrovai nežino pavardžių, ar ne, bet jie yra visi jauni žaidžia SAB lygoje ir panašiai, tai aš manau, kad reiktų kažką, kaip pasakyti, eit per šitą prizmę, per jaunimo, paleidžiant juos į aukščiausią lygį. Kągi, dėkui už jūsų įspūdžius, Ovidijus Varanauskas, krepšininkas, Rokas Pakėnas, taip pat sporto komentatorius, sporto žurnalistas portale 15 min. Ačiū Jums už prisijungimą, o mes sugrįšim ir tęsim laidą po naujausių žinių. Dienos klausimas. Taigi mes grįžtam prie mikrofono ir tęsiam laidą. Lietuvai olimpinius bronzos medalius iškovojo 3-3 krepšinio rinktinė. Kalbam apie tai, kalbam apie ir krepšinį, ir labai smagu, kad mūsų klausytojai kelia klausimus apie sportą, kad sportui trūksta dėmesio, trūksta informacijos apie sportą, apie mūsų krepšininkus ir ne tik, kitų sporto šakų atstovus, jų pasirodymus įvairiose sporto žaidynėse. Tos informacijos žmonės norėtų daugiau. Na, taip pat žiūriu, ką rašo portalai, rinktinė, taip pat sporto rinktinė bus įvertinta solidžia valstybės premija. Šiais metais padidintos valstybės stipendijos ir premijos už sporto laimėjimus.
Už olimpinį auksą numatyti 167695 eurai, už sidabrą 83875 eurai, už bronzos medalį 63 tūkstančiai. Tai reiškia, kad rinktinį atstovavę 4 krepšininkai: Aurelijus Pukelis, Šarūnas Vingelis, Evaldas Džiaugys ir Gintautas Matulis. Taip pat jiems vadovavęs treneris Dainius Novickas gaus ir solidžias premijas. Kiekvienam iš jų atiteks beveik po 63 tūkstančius eurų, o treneriui pusę sumos. Iš viso rinktiniai 283 tūkstančiai 14 eurų, taip patvirtino Nacionalinės sporto agentūros vadovas Mindaugas Pokas. Ką rašo mūsų klausytojai, sužavėjo tuom, kad nebuvo galimybės prikišti ir rungti reklamų, sako mūsų klausytojas, 3-3, dinamiška sporto šaka, ir arba 10 minučių, arba iki 21 taško, ir tada jau viskas įsisprendžia per tas minutes, arba surinkus reikiamą kiekį taškų, tai žodžiu, viskas sukasi greitai, kaip sakė mums čia Ovidijus, turnyras atsisuka per dieną dvi ir na, viskas būna aišku, per tas dvi valandas gali pamatyti 4 rungtynes. Žilvinas Aleksandravičius, sporto komentatorius, Žinių radijo sporto žurnalistas ir taip pat mokytojas kūno kultūros su mumis. Žilvinai, sveiki. Sveiki, sveiki, Aurimai. Tai kaip jums čia tarp darbų? Ačiū, kad pakėlėt ragelį, šiandien turit pilną komentavimų. Kokios nuotaikos po vakar, Žilvinai? Na taip, džiaugiamės lietuvių startais Viktorijos Senkutės įspūdingai iškovota bronza ir net nebejoju, nemažiau žavėsio sukėlusi vakarykštė mūsų ketveriukė. Pirmosios dvejas rungtynės nesusiklostė sėkmingai, po to pavyko atsitiesti, įveikti visus psichologinius barjerus, nugalėti varžovus, patekti į pusfinalį, tebūnie ten nesusiklostė rungtynės su čempionais tapusiais olandais, bet vėl po kelių valandų susikoncentruota, motyvacija yra milžiniška ir nugalėtas mažajame finale Latvijos ketvertukas, kuris beje prarado ir Tokijo olimpinių žaidynių nugalėtojo titulą, na ir kas pasakė, kad mes nesame dabar krepšinio šalis. Vėl bronzos medaliai po daugiau nei 20 metų pertraukos 4 kartą Lietuvos istorijoje. Kiekvienai šaliai palinkėkime tokios sėkmės. Krepšinio reabilitacija įvyko vakar. Na, galima taip sakyti. Gal buvo skeptiškai šiek tiek žiūrima į šį turnyrą, taip, čia savi niuansai, taip, čia atrodo žaidžiama trumpai, tačiau jeigu kažkam atrodo, kad tai yra kažkoks lengvesnis toks kardio pasibėgiojimas, kai pasižiūri krepšininkų statistiką, kurie žaidžia 5-6 minutės iš tų 10 minučių, čia yra toks darbas, čia yra toks intensyvumas, ten yra taktikos niansų begalė, labai daug kontakto, tu turi atsiduot maksimaliai. Plius dar nepamirškim, kad viskas vyksta atviroje erdvėje, tai gali būti ir vėjo, ir saulės tam tikra paklaida. Taip kad prisitaikyt prie aplinkybių, labai greitai jas reaguoti ir išspausti iš savęs maksimumą per trumpą laiką. Sunkesnis 3-3 nei 5, aš dabar tu klausau tave, Žilvinai, ir na, lyg sakai, kad išsunkė labiau negu 5-5. Na, čia nepalyginami dalykai yra, nes jeigu tu žaidi 5-5 ir tu esi komandos lyderis, tu gali iš tų 40 minučių ir 30 minučių praleist ant parketo, ir tada faktas, kad tave tos minutės labai labai išsunks, bet čia tu per tas 5 minutės tikrai atidavęs viską, esi nemažiau pavargęs negu kad žaisdamas 5-5, tą vadinamą ilgai krepšinį. Čia vienas momentas. Kitas momentas, sakykime, krepšinėje 5-5 salėje būna tokių pauzelių, daugiau stabdymų, ir būna gyvo žaidimo metu momentų, kada tu na, bent iš dalies gali susikurti šiokį tokį poilsį, sakykime, jeigu tu polime žaidi ir tu neturi kamulio, gal kampe gali kažkiek pastovėti, atsikvėpt, vadinkim taip. Arba jeigu tu žaidi gynyboje ir tavo tiesioginis oponentas yra pasyvesnis, irgi gali sekundę kitą šiek tiek atsikvėpti. Čia apie jokį jėgų taupimą, apie kažkokį atsipalaidavimą tiesiog negali būti kalbos. Vienas, du perdavimai turi būti ataka, jeigu ne, turi gebėti žaisti 1-1. Plius dar yra labai daug kontakto, o tai, ar rengiant ataką, ar žaidžiant gynyboje, ar atsitveriant kovoje dėl kamulio, yra fiziškai be galo sunku.
Erdvės mažiau, viskas realiai vyksta labai arti krepšio ir, žodžiu, arti vienas kito toks kinetinis žaidimas, kontaktinis būtent, žaidimas. Bet būtent. Aš klausytojų dar žilinai steptelnam akimirkai, nepamenu ar sakiau, 2-4-3-1 studijos telefonas Vilniuje. Žinot, gal paprastai paklausiu, jums labiau patinka 3-3 ar 5-5 krepšinis? Kokie čia privalumai, trūkumai vieno kito, lyginant vieno su kitu, galbūt galim apsikeist nuomonę. Man, Algimantas mūsų klausytojas dabar skambina, Žilvinai, paklausykim, ką Algimantas pasakys. Sveiki. Aš sergu visą laiką, per visą olimpiadą nuo pradžios, sergu dėl Meilutytės, o kodėl jos negirdėt apie ją nieko? Nu, taigi praplaukė Meilutytė, jau man atrodo grįžta, kada mačiau čia informaciją į Lietuvą, bet o nežiūrėjot vakar 3-3? Kol kas nėra medalių. Nėra medalio, Algimantai, kol kas ant rūtos krūtinės, bet kaip jums krepšis vakar? O labai krepšis, aš visą beveik kiek sveikata leidžia, žiūriu. Ir žmona kiek... Žiūrėjo 3-3 ar ne vakar vakare? Žiūrėjau, ne tik vakar žiūrėjau. Visą laiką kaip žiūrėjau. Jums patinka šitas formatas krepšinio? Nu, man šitas, žinokit, aš anu dabar žaidė ir penki tokininkai irgi žaidė dabar, ne? Ar nu, tai mūsiškiai tik tai nežaidė dabar, tik atrankiniam žaidė, bet olimpinėse nežaidė. Aš anu visai nežiūrėjau, tik šitos. Aš žinau, kad Latvijai buvo laimėję pernai rodo. Nu, ana... Anose... Taip. O, tai aš žiūrėjau ir labai pergyvenau ir šaunuoliai ir... Ir tikrai, nežinau, vyrai, tikri vyrai. Ačiū, Algimantui, štai tokios replikos iš mūsų klausytojų. 2-4-3-1-4-3-1, Žilvinas Aleksandravičius, sporto komentatorius, intensyviai olimpines komentuojantis ir beje dirbantis ir žinių radijų, kas be galo malonu, kad jūs esat visuose eteriuose, bet Žilvinai, komentatoriaus, iš komentatoriaus pozicijų komentuoti 3-3 lengviau ar prieš 5-5? Na, čia vėlgi yra savotiški niuansai, 5-5 irgi būna veiksmas intensyvus ir jeigu ataka po atakos, jeigu stabdymų nėra, tai gainėdamas kamuolį turbūt irgi pajusi, kad kalbi per daug 3-3, sugaudyt viską, kiekvieną ataką, kiekvieną žaidėjo veiksmą ir dar pabandyt surast priežastį ir pasekmę, tiesiog fiziškai gali nesuspėti, taip kad tenka kažką praleist, kažkur tenka nutylėt, bet iš esmės, na, vis tiek yra emocijos, vis tiek tas pradinis, vadinkim, užtaisas, tas dažniausiai 2-2 žaidžiama derinio pradžioje, vis tiek iš čia gali gaudyt, kaip dėliosis ataka, gali nuspėt, gali kažką praleist, gali paminėt kažką, kai būna pauzelė arba minutės pertraukėlė, na, tada dažniausiai patyli, nes nori girdėt, ką sako tarpusavį kalbantys žaidėjai, nes čia skirtingi niuansai, juk treneriai sėdi tribūnoje ir jie negali padėti krepšininkams apsispręst, ką daryt patraukėlės metu, o 5-5 mes girdim, ką sako treneriai. Dabar čia tokios smulkios detalės. Nu, bet pačiam įdomiau žiūrėt žiūrovo akimis į šitą formatą, ar na? Na, čia kiekvieno individualus reikalas, nenorėčiau dabar taip skirt, kas man yra įdomiau, man vienodai turbūt yra įdomu ir viena ir kita šaka šito krepšinio mūsų, nes, na, dinamika, veiksmas, tai užveda, tai veža, ypač dar jeigu turim gerą rezultatą tiesiog, dargi, kalbant apie mūsų vyrus, tik 8 rinktinės pateko į olimpines žaidynes, o nepamirškim, kad reikėjo praeiti milžinišką atranką, kur Vokietija, kur Ispanija, kur Brazilija, vat visos tos šalis, kurios, kaip sakė pašnekovas, penketukose žaidžia, ar ne, jos visos pradeda šiandien jau lemiamas atkrintamųjų kovas, o čia šitų šalių atstovų nėra, jie neįveikia olimpinės kvalifikacijos. Na, Edvardas sako, galiu pasakyti, kad tiek, kad daug kas nesidomi sportu ir net nežino, kad vyksta olimpinės žaidynės. Turbūt yra, žinoma, negalima stebėtis, kad tokių žmonių, kurie nesidomi, nežiūri, aišku, gal Žilvinai ir dėl mūsų krepšinio nebuvimo 5-5, tas žiūrimumas yra mažesnis, turbūt sutik galima su klausytoju, kad šiek tiek populiarumo olimpiadai nebuvimas vyrų nepridėjo.
Na, galima su tuo sutikti, bet čia vėlgi ne visi mes esam krepšinio fanai, yra juk ir va dabar ir klaimas turime medalį, šiuo metu mūsų irkluotojai taip pat dalyvauja atrankoje, yra ir lengvaatlečiai, iš kurių tikrai tikimės medalių, tai taip pat prideda žiūrimumą, jeigu tik pasiteisins mūsų favoritų iš ankstinės prognozės. Turime ir breiko šokėją Dominiką Banevič, kurie yra labai aukštos akcijos kovoje dėl medalių sudėliotos. Na, yra dar ir mūsų šiuolaikinės penkiakovės atstovai. Dar turėsime ir dviratininkų, ir olimpinė čempionė Laura Sadauskaitė Zadneprovskienė dar startuos. Taip kad tikrai dar medalių gali būti. Ir aš net nebejoju, kad kai tik tai buvus laimimas vienoje ar kitoje sporto šakoje medalės iš karto, ta sporto šaka, na, vienu šūviu nupils 2-3 arba daugiau zuikių, nes rugsėjais artėja neišvengiamai ir paprastai po olimpinių medalių visada būna populiarumas toje sporto šakoje, vaikų antplūdis labai jaučiasi, taip kad krepšinis jau savo pliusą užsidėjo šitoje vietoje, ar tai būtų 3-3, ar tai būtų 5-5. Ir mūsų klausytojų gali būt, kad žaidė 3-3, na, ne žvaigždynasgi krepšinio, tai buvo, na, sakykim, vienas kitas galbūt aukštesnės lygos, bet kiti žemesnės lygos krepšininkai, ir čia vat irgi toks netikėtumas šioks toks, kad žiūrint, tu nematai tų žvaigždžių, kurios laksto po parketą, kai žiūri 5-5. Na, taip, čia nesinorėtų tuo spekuliuoti ir apskritai, kai kuriuose šalyse yra krepšininkai pasirinkę, ar žaidžiame salėje 5-5, ar visas dėmesys yra koncentruojamas į 3-3, kadangi vyksta turai, reikia važinėti po kitą šalis, o atskirti... Negali ir ten, ir ten, ir vieno, ir kitam, sakykim, būtų. Gali, mūsų vyrai tą ir daro, stengiasi dalintis kažkaip, bando ieškoti kompromiso, bet reikia tiesiog suspėti, o tai alina. Na, ir tu tada tiesiog turi ieškoti prioritetų, ar tu gali spėt. Na, gerai, jie nežaidžia šitie vyrai Kauno Žalgiryje, ar jie nežaidžia Vilniaus reprezentacinėse komandose, tačiau jie vis tiek žaidžia, vadinkim taip, dviejose komandose, ir 3-3 žaidžia ir salėje, taip kad aš manau, populiarėjant šiai sporto šakai tiesiog rasis, bus kaip su paplūdimio tinkliniu, arba tu žaidi ant smėlio, arba tu žaidi salėje, nes čia savotiški niuansai, ten kiti niuansai, čia reikia daugiau fiziškumo, 5-5 daugiau taktikos niuansų reikia. Gal ir užtenka turėti gal geresnį metimą, ne tokius galingus raumenis, ne tokį ūgį, o kita vertus, ką pasakė Šarūnas Vingelis, net ir žemesnio meistriškumo krepšininkai gali užlipti ant olimpinio piedestalo, taip kad tai ir atsitiko. Tai čia kol kas dar galima sakyti, terpė tiems vyrams, kurie galbūt nepasiekė maksimalaus rezultato žaisdami Eurolygoje, Europos taurėje ar kitose reprezentacinėse klubuose visame pasaulyje. Vat galima per tai save išreikšti ir apginti savo šalies garbę. Tai dėkui tau, Žilvinai. Ačiū, kad prisijungiai. Žilvinas Aleksandravičius, nuo vieno eterio prie kito, dabar dirbantis, kaip tik komentuojantis olimpines žaidynes. Sporto žurnalistas ir taip pat mokytojas, o dabar Petrą turim dar telefonu, mūsų klausytojas laukia. Sveiki, Petrai. Labą dieną. Gal iš nežinojimo norėjau paklausti, kodėl LKL žaidėjų nematyti 3-3? Ir ar vyksta Lietuvos pirmenybės 3-3? Oi, paleidau Žilviną, o aš žinokit, šitoje srityje baltas lapas, kaip jau prisipažinau, tik vakar taisyklės perpratau šitos sporto šakos, tai nežinau, žinokit, ar vyksta 3-3 čia turnyrai, bet, na, žodžiu, galbūt bus proga kažkam kitam adresuot šitą klausimą, bijau, kad Virgilijus Alekna, nu, pamėginsim paklausti Seimo narys sporto komisijos šiuo atveju pirmininkas ir olimpiečių ir olimpinis prizininkas, čempionas ir olimpiečių tėtis. Virgilijau, jūs su mumis, sveiki. Taip, laba diena. Nu, čia mes daug apie tą 3-3 krepšinį išnekam, nežinau, kiek jums tai yra naujas daiktas. Nėra visai naujas daiktas, dauguma Lietuvos gyventojų yra pratę žaisti prie vieno krepšio, tai yra 2-2 arba 3-3 arba 4-4, tai tas formatas jisai nėra visiška naujiena, tik tai tie gal mes esam labai įpratę prie salės krepšinio.
Čia klausytojas dėl pirmenybių klausė, Lietuvoje vyksta, tikriausiai vyksta, tik nežinia, kokio lygio jos. Vyksta, turnyrai vyksta tikrai, ir yra komanda, ko gero, ir ne viena, ir taip pat mūsų moterų komanda irgi yra pakankamai stipri, tai tik tai šiek tiek pritrūko laimės, kad jie būtumėm pamatę Paryžiaus irgi olimpinėse žaidynėse visai nedaug trūko. Tai negaliu tiksliai pasakyti, bet aš manau, kad tikrai vyksta. Nu, kaip rytojus jūsų atrodys darbo tvarkė rytoj ir ko tikitės iš sūnaus? Nu ką, rytoj ryte susikrovęs lagaminus krisiu į Paryžių su šeima, likusiais čia Lietuvoje, tai žmona ir Gabrielė, ir skrisim stebėti, ko gero aplankysim irgi kaimelyje Lietuvos olimpiečius ir ką sutiksim, o vėliau vakare eisim žiūrėti finalo. Tai, kalbėjote su Mykolu telefonu vakar, tai šiandien teko, turėjot progą pasišnekėt, kokios jo nuotaikos. Teko kalbėti iš karto po varžybų, tai gerai, jis jaučiasi, viskas gerai, patenkintas, rezultatų patenkintas, labai nustebęs atmosferą Paryžiaus olimpiniam stadione. Nesitikėjo 80 tūkstančių. Pirmą kartą tai mato, kad tikėjosi, aš jums sakydavau, kad ir, pavyzdžiui, Sidnėjus 114 buvo, Londone irgi panašiai, Atėnuose irgi panašiai, taip kad tie olimpiniai stadionai jie būna įspūdingi. Tai duoda tokią psichologinį spaudimą, Virgilijau, tas, na, vis tiek tas beveik 100 tūkstančių, kaip sakot, garsas visas. Didelė arena, vienus sportininkus pakilėja, kitus sugniuždo, tai čia irgi yra, mes matėm ir kvalifikacijos varžybose, ne visiems sportininkam teko gan sklandžiai susidoroti su tą užduotim patekti į vakarinės varžybas, taip kad čia iššūkis yra nemažas, tokioj ypatingai naujokams, kurie pirmą kartą tai patiria, tai aš manau, kad kitą kartą olimpinėse žaidynėse turėtų būti lengviau. Mykolas, jūs pagal charakterį galvoja, pagal tą vidinę ramybę, kokią jūs turit? Sunku pasakyti, čia gal pašaliniai daugiau galėtų kiti žmonės pasakyti, bet aš jam su daug pasakojęs apie tai, kaip reikia elgtis, kaip ten reaguoti į varžovus, kaip į aplinką reaguoti, kad tu nebūtinai turi viską parodyti tą, ką tu jauti viduje. Taip kad čia irgi tas sportas, jisai irgi ten yra šiek tiek tų tokių nematomų dalykų, kuriuos... Yra gudrybių tam tikrų. Matau, kai kurie, žinot, ir sportininkai bando tą, na, izoliuotis nuo aplinkos, nuo triukšmo, ausinės užsideda, kažkokia muzika, turbūt mėgiama klauso, vat kaip, kokie tie tėčio patarimai, kaip neperdegti, energijos neišvaistyti ne tam, kam reikia. Nu, tai čia ir yra vat, tas didysis menas, kaip būtent sulaukti to vakaro, kaip sako, praradus kuo mažiau energijos ir kad kuo daugiau energijos būtų būtent tos vakarinėse varžybose. Tai manau, kad Mykolas jau ne pirmą kartą tokio lygio varžybose dalyvauja pas pasaulio čempionatai, Europos čempionatai, tai jis jau šitą patyręs yra ir supranta, kaip tą daryti ir manau, kad viskas turėtų gerai. Aišku, čia buvo ir tokių, kurie mums rašė, vat, svajonė, kad trys lietuviai disko metikai atsistotų ant pakylos, bet, vat, na, Martynas kalbėjo, turbūt ir su Martynu, kokios jo nuotaikos, kokios mintys, kaip jisai tą savo blyną olimpinį vertina. Tai kaip ir bandžiau pasakyti, kad tokios didelės arenos vienus pakilėja, o kitus gali ir sugniuždyti. Tai čia Mykolas Martynas tai yra iš tų, kuriem galbūt tai pirmas tas įspūdis toks, kad nu, šiek tiek spaudimas toks buvo. Nu, išgazdint gali, sakykime. Jo, tai nors jo ir pasirengimas ir visa kita rodė, kad tikrai yra pajėgus peržengti tą 12 ribą. Bet vis tik tai va, tokie dalykai, psichologiniai dalykai, vis tik tai pakišo koją ir matyt tas svajonės būti 12-ukė teks atidėti dar 4 metams. Bet kiek svarbi, Virgilijau, sportė ir tokio lygio varžybos yra psichologija? Ką aš bekalbinčiau, ar futbolo trenerius, ar Lietuvos rinktinės trenerį Jankauską kalbinau, nu, esmė, kaip susitvarkyti su galvom žmonėm ir neišvaistyti energijos, kur nereikia kažkaip, tada, kai jos labiausiai reikia, tada ją atiduoto, ne kažkur kitur.
Taip, tai mes matom įvairiaus sudėjimų, kad ir lengvoje atletikoje ir kokių stiprių varžovų, bet vis tik tai ne vien jėga nugali ir stipriausias būna vis tik tai tas žmogus, kuris reikiamų momentų koncentruoja tą maksimalią jėgą ir parodo gerą rezultatą. Tai čia irgi yra ko gero menas, čia nėra tokio recepto, kur aš pasakysiu, kažkas užsirašys ir tą patį darys ir bus gerai. Čia vis tik tai pats turi pažinti savo kūną, pats turi, kaip sako, jau, kaip sako, užsibrėžti tokius planus ir tikslus, kuriuos realu įgyvendinti ir jų siekti. Tai jo aplinkiniai tik patarimais gali šiek tiek padėti tau, bet čia labai priklauso nuo pačio atleto. Turbūt pat savim, su savim tą santykį, jeigu surandi, čia, žinot, tie patarimai iš aplinkos gali padėti, bet kartais, jeigu jų per daug, tai gali ir išbalansuot. Be jokios abejonės, čia pats vis tiek tai yra individuali sporto šaka ir vis tik tai tu turi pats savyje, viduje rasti tos vidinės energijos, ją, kaip sako, koncentruoti, ir kuri virstų jau to rezultato išraišką. Tai nėra lengva, bet tai įvaldė ir būna stipriausiai. O kas, vat, nu, pabaigai, aš nenoriu čia klausinėt, ko tikitės, nesitikit, nu, žodžiu, čia jau, kaip sakyt, nereikia tų lūkesčių per daug, jūs esat ramų žmogus, užaukštint paskui, žinot, kai prisisvajoji, tai kartais nepasiseka tiek to, bet kas, Virgilijau, pačiam padėdavo susitvarkyti su savim? Buvo kažkoks konkretus, nežinau, ar ritualas, ar kažkoks metodas, kuris, nu, vat, su tuo 100 000 kažkaip tai nekreipti tai dėmesio ir turėti energijos tada, kai jos reikia? Nu, aš dar iš tos kartos sportininkų, kada irgi čia sporto psichologija, tai buvo labai didelė naujovė ir ten tik tai mes girdėdavome iš kitų užsienio sportininkų, kalbant apie tai, kad yra psichologai, tokia specialybė, sporto psichologai. A, tik 15 sekundžių iki žinių, jeigu atsiprašau, Virgilijau, trumpai drūtai. Taip, kas padėdo? Ne, tai padėdavo, nu kaip, buvimas su savim ir konkrečiai turi tikslą ir jį turi padaryti ir pasiekti. Ir žinai, kad tavęs laukia ne tik šeima, o laukia visa šalis iš tavęs, tai turi padaryti. Tai... Ačiū jums. Dienos klausimas.